atbulas einantis žmogus Šilutėje stebino praeivius. Atbulomis pėdino Šilutės priemiesčio gyventojas. Anot vietinių, visa jo šeima šiek tiek keista, tačiau nepavojinga. Kai kuriems kilo įtarimų dėl vyro psichinės būklės, kad jis nepakliūtų į bėdą, iškvietė greitosios pagalbos medikus. Gydytojai vyrui tik paaiškino, kaip reikėtų saugiai vaikščioti. Jis patarimo paklausė. Aurimas Račiukaitis, Rolandas Žalgevičius, LRytas LT.